Į paskutinį Seimo pavasario sesijos posėdį susirinkę parlamentarai darbus pradėjo sklandžiai. Netgi lenkė suplanuotą darbotvarkę, bet priėjus paskutinį aplinkos apsaugos komiteto pirmininko konservatoriaus Jono Šimėno atstatydinimo klausimą pasipylė aistros. Šimėnas pareiškė, kad buvusi partijos kolegė Aurelija Stancikienė balsavo už jo nuvertimą, nes siekia apginti šeimos interesus. Mano, sakykime, asmenybė buvo paaukota ir tai sutapo su interesais. Iš tikrųjų, šiuo atveju daugelis šito norėjo ir pasiekė. Galimai Aurelija Stancikienė pažeidė viešuosius ir privačius interesus, kaip Seimo narė, gindama savo mamos statybas, kurios įeina į kito sklypą. Stancikienė neliko skolinga. Jos teigimu Šimėnas komitete nuolat rūpinosi suinteresuotų grupių protegavimu, klastojo dokumentus, ypač daug dėmesio skyrė biokuro gamybai, kuria užsiema jo sūnus. Šimėnui šiaip atleidžiu krikščioniškai, tegul jisai gyvena ramiai ir santarbiai ir tegul jisai atostogauja ramiai. Bet iš esmės, žinot, tai yra tiesiog žmogus parodė savo tokį, visiškai supuvusį veidą, man labai gaila. Kai jisai komitete atstovaudavo savo šeimos interesus susijusius su biokuro verslu, mes keldavom tos klausimus į viešumą neįdami, bet ne vieną kartą kėlėm klausimą, kad reikėtų šiaip jau kažkaip, jau neštekant apie tai, kad nusišalint, bet jau bent tolygiai dėmesio paskirstyti, ir kitiem komitete svarbiems ir kuruojamiems klausimams. Matydamas, kad konservatoriai negina Šimėno, vietoj jo į aplinkos apsaugos komiteto vadovus deleguodami Justiną Urbanavičių, pratrūko Seimo garsiakalbis Petras Gražulis. Jis ėmė plūsti krikščionis demokratus, esą šie įsilieja į konservatorių gretas, išduoda ir vertybės, ir kolegas. Ir šitaip šitokio veikloje tikrai tokia veikla nedėra patiems krikščionims demokratams ir neprašė jūsų, gerbėmieji, neprašė jūsų šitokia veikla. Tramdyti Gražulį ėmėsi konservatorius Paulius Saudargas. Galiausiai teko įsikišti kanceliarijos darbuotojams. Kiek vėliau gėdyti Gražulį ėmėsi kitas konservatorius Petras Luomanas. Būk geras, šitaip nekalbėk bent kiek, rodydamas pirštų į kitą, nusiplauk pirštą. Ponas Petrai, nors esi Petras, bet tu Petro vardo, mano įsitikinimu, nevertas. Turi būti uola. Tu visada manipuliavai, tu visada ėjai pasrojui. Galiausiai Gražulio raminti stojo pati Seimo pirmininkė Irena Degutienė. Nepaisydami aistrų, Seimo nariai sugiedojo himną. Liepos 16-ąją parlamentarai rinksis į neeilinę sesiją, kurioje spręs referendumo dėl atominės elektrinės statybų klausimą. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius.